Pabandykime kiekvienas savo atsakyti į paprastą, galbūt net banalų klausimą. Ar dažnai rūpinuosi savo sveikata? Ne manikiūru, ne šukuosena, ne juosmens apimtimi, o tiesiog savo sveikata. Subrendusi moteris turėtų lankytis ne tik pas savo kosmetologą, kirpėją, odontologą, bet ir pas ginekologą, šeimos gydytoją. Tokio vizito nederėtų pamiršti bent kartą per metus. Manau, kad kartą metuose reikėtų moterim nueiti pas ginekologą pasirodyti. Jeigu yra kažkokios rizikos grupės, sakykime, ar gimdos kaklelio lygos, ar miomos, ar kiaušidžių kažkokios tai patologijos, tai galbūt ir dažniau. Apsilankymo dažnumą paprastai paskiria gydytojas. Šiandien nekalbėsime apie labai rimtas ligas, tam skirsime atskirą laidą. Na, o šį kartą akcentuosime tokius negalavimus, kurie gali apkartinti kiekvienos moters gyvenimą. Tai alergija intymios higienos priemonėms. Kartais atsirandančio nemalonaus negalavimo priežastis gali išaiškėti atsitiktinai, tiesiog konsultuojantis su savo šeimos gydytoja. Dažniausiai tai moteris atėja dėl pasikartojančių šlapimo takų infekcijų arba pienligių. Tiesiog kartais sprendžiam dilemą, iš kur tos infekcijos, iš kur ten tos pienligės taip kartojasi. Ir dažnai tenka prieiti išvados, kad galbūt tai yra netinkamų higienos priemonių ir netinkamas naudojimas. Tokiu atveju šeimos gydytoja moterims patarė atidžiau rinktis intymios higienos priemonės, atkreipti dėmesį į ekologiškus produktus, pagamintus iš natūralių medžiagų. Išgirdę tokį patarimą, nusprendėme išsiaiškinti, ką reiškia ekologiškas produktas, kalbindami vienus iš intymios higienos priemonių atstovų, kurių produktai žymimi ekologiniu ženkleliu. Mes kuriame pasitelkdami pagalbą ginekologus, chemikus, stengiamės atrinkti kuo aukštesnės kokybės medžiagas, kurios būtų ekologiškos, nesukeltų moters organizmui kažkokius sveikatos problemų. Kas tinka vienai moteriai, nebūtinai tiks ir kitai. Jei moters oda itin jautri, nemaža tikimybė, kad jai netiks daugumos naudojamos intymios higienos priemonės – įklotai, paketai, tamponai. Tai gali pasireikšti odos ar gleivinės infekcijomis ir ne tik. Kadangi sintetinėse priemonėse jų gamyboje naudojamas plastikas, naudojama viskozė, jos yra balinamos chloru, o chloro skilimo produktas yra dioksinas, seniai žinomas kancerogenas, tai visos tos medžiagos, turėdamos tokį artimą ryšį, sąlytį su žmogaus organizmu, ypatingai su tokia jautria sritim kaip lytiniai organai, gali sukelti rimtesnes komplikacijas, tai sakykime ir vaisingumo sutrikimus, ląstelių mutacijas iki onkologinių susirgimų. Tam, kad įsitikinti, kad moteris įsigyja tikrai ekologišką produktą, reiktų ieškoti ant pakuočių ženklelių. Taigi, įsigyja produktą ekologišką, jos lai ieško sertifikato ar ženklelių, kurie įrodytų, kad tai yra ekologiškas produktas. Nepamirškime ir kasdienių įklotų, kurie moterų naudojami dar dažniau nei paketai. Jei oda reaguoja į paketo medžiagas, tas bus ir naudojant kasdienį įklotą. Specialistai ir šiuo atveju rekomenduoja rinktis sertifikuotus produktus. Tai įrodo sertifikatas Ecotex bei Made for Health. Įklotai kasdienai yra naudojami, viršutinis sluoksnis yra medvilnės, tam, kad kasdieną moteris galėtų saugiai jaustis ir nejausti diskomforto. Paketai ir įklotai yra laidus orui. Dar viena intymiai higienai skirta priemonė – tamponai. Šeimos gydytoja jų visai nepatarė naudoti jaunoms merginoms, alergiškoms moterims. Šią priemonę reikėtų rinkti sportuojant ar einant į pirtį, tačiau nenaudoti kiekvieną menstruacijų dieną. Kadangi tamponai gali sukelti daug komplikacijų, tai tiek infekcijų paūmėjimą, ypatingai jeigu jie yra keičiami gan retai, nes viena pagrindinių taisyklių tai yra keitimas kas 2-3 valandos. Ta dažnai moteris pamiršta, o naktį iš vis, kadangi miega ilgiau ir jie lieka nepakeisti. Moteris, kurios yra alergiškos, kurios, sakykime, negali nešiuoti sintetinių tamponų, gali rinktis ekologiškos medvilnės tamponus, būti tikros, kad jos nešioja ekologišką produktą, kadangi yra ženkleliai ant pakuotės, ir išvengti makšties išsausėjimo, odos sudirgimo, nes jie yra hipoalerginiai, tai yra įrodyta klinikiniais tyrimais.
Na, o dabar dar apie vieną higieninių įklotų savybę, kuri neturi nieko bendra su sveikata, bet labai veikia moters savijautą ir komfortą. Tai įkloto sugeriamumas. Atlikome paprastą bandymą. Paėmėme kelis įprastus dieninius ir vieną ekologišką paketą. Ir ant kiekvieno jų užpylėme po 50 ml vandens. Deja, ne visų produktų paviršius liko sausas. Klausėme, kodėl? Todėl, kad ta medžiaga, kuri sugeria, ji pavirsta į želę, ji yra gaminama Japonijoje, tai irgi yra kaip išradimas ir ji labai daug absorbuoja medžiagos, bet tuo tarpu paketas yra plonas. O dabar belieka išvada. Svarbiausia, susiraskime tinkamas savo odai priemonės, kad jaustumėmės sausos, saugios ir sveikos. Ir nepamirškime laiku aplankyti gydytojų, kurie mums gali patarti.